Lietuvos krepšinio lygos finalo serija. Taip, tuščias beveik pangosas, kol kas šiame finale. Oi, koks geras Deviso perdavimas Jankūnui. Edgaras Ulanovas ankstyvoje atakos fazėje paleidžia tritaškį, jo nepataiko, Mindaugas Girdžiūnas. Taip, atakuoja iš vidutinio nuotolio. Deivisas prie Girdžiūno. Gražos klaidinamas judesys. O! Mindaugas Girdžiūnas. Nepavyksta to padaryti sėkmingai. Paulius Jankūnas priešais krepšį prie tritaškio linijos. Atiduoda kamuolį Ulanovui. Paliekama erdvės Ulanovui. Petersonas eina į pagalbą. Ir pangosas visiškai laisvas. Trys taškai. Uraganiniu greičiu Kreimeris į priekį. Medžinoj. Giedraitis. Rokas Giedraitis. Prieš jį Antanas Kavaliauskas. Kreimeris sugriebė kamuolį. Siunčia į Rokui Giedraičio. Įmestas kamuolys galiausiai. Mažai rungtyniauja pastaruoju metu. Dabar iš toli Jimmy Barronas atperka savo minusų šiuo taikliu metimu. Jimmy Barronas, jam tai pakankamai įprastas metimas, tačiau šiame sezone nepataiko gausiai tokių metimų. Milaknis! Artūras Milaknis. Nėra pažangos, čia Jimmy Barronas į kraštą siunčia kamuolį į kitą pusę. Krisas Kreimeris ir Rokas Giedraitis. Vasilijus Micičius. Artūras Milaknis neturi erdvės atakuoti, du krepšininkai prišoka prie Milaknio, pagalba ten atskubėjo ir bando Kepalinis. Kaip išnarstoma Vilniaus Lietuvos ryto gynyba. Mindaugas Girdžiūnas. Vėl pikempopas tuščiame krašte ir vėl idealiai jį atlieka vilniečiai. Martynas Echodas imituoja užtvarą iš toli. Mindaugas Girdžiūnas. 43-39. Sužaidus tik pusantros minutės. Trečiajame kelinyje Artūras Milaknis. 3 taškai. Lukas Mavrokefalidis gan sėkmingai reaguodavo tokiose situacijose anksčiau. O čia Benas Mežinas. Ben Audrikas. Numeta kamuolį. Labai gražiai į kraštą laisvam Akseliui Tupanui. Ir Akselis Tupanas pasitinkamas Milaknis. Čia Udrikas įmeta kamuolį Brendonui Deivisui. Bandys jis žaisti prieš Luką Mavrokefalidį. Tačiau laiku kišteli ranką graikas. Kaip prastovinti Benas Udrikas. Grecija ir kibesnė geriau organizuota gynyba. Brendonas Deivisas prieš Kreimerį atskuba pagalbą. Kamuolys siunčiamas prie tritaškio linijos. Tupanas 3 taškai. Ryto krepšininkai, jeigu bus tokie pat agresyvūs kaip ir pirmąją rungtynių pusę. 3 taškai. Audė žalgiriečiai Udrikas Deivisui. Pralaimėjo poziciją. 2 taškai ir pražanga. Paulius Jankūnas. Kaip prastovinti. Antanas Kavaliauskas ateina statyti užtvaras. Prūsta tarp gynėjų. Udrikas puikus perdavimas. Ir Antanas Kavaliauskas. Šis talentingas žaidėjas, jau veteranas, tačiau šiandien atlieka penktą rezultatyvų perdavimą. Martynas Echodas pro varžovą, kaip prostovinti. Beno Udrikas, tačiau pasirinko atakuoti. Įstringa dabar Kauno Žalgirio ataka. Udrikas iš labai toli. 3 Udriko taškai. Mavrokefalidis. Klaidina Kavaliauską, pražanga, na, patogios padėties. O, Vaitui siunčiamas kamuolys ir taškai čia yra įskaitomi. Ne vieno aukšto ūgio. Ir čia... Akselis Tupanas atlieka rezultatyvų perdavimą. Nors ir stringa puolime, pataiko vieną iš dviejų baudų. Kevinas Pangosas, Kreimeris, Mindaugui Lukauskui labai sudėtingas metimas. 3 taškai! Mindaugas Lukauskis, Edgaro Ulanovo rankose kamuolys ir užbaigia šias rungtynes. 82-78 atlaiko aikštelės šeimininkų šturmą.